kad galėjom spręsti savo problemas ir tikrai šitam sezono periodui yra labai svarbu, kad visi žaistų, kad pajustų vienas kitą, kad pajustų sistemą ir taip toliau. Ir manau, tas šiandien pavyko ir tikėsimės, kad pailsėję laisvą dieną kipsim į darbus vėl ruošiantis rungtynėms su Chimkais. Klausimą? Šiauliai labai neblogai dar. Žinant, kad aišku, jie neturi Vaitkaus, manau, kad ir Urbūtis tikrai eis į geresnę formą, nes vis tiek yra po sunkiaus traumos ir tikrai, sakau, tikrai paliko puikų įspūdį ir labai džiaugiamės už Lauryną su Kristupu, taip kad tikrai, aišku, nelabai malonu iš jų gauti taškų į mūsų krepšį, bet iš kitos pusės tai tikrai džiaugiamės ir sekam juos ir labai patenkinti esam jų progresu. Apie, kalbant Lauryną, ko būtent jo žaidimas reiškia patobulėjimo prasme? Aš galvoju, kad nėra čia ką daug galvoti. Du dalykai, kurios turi pagerinti, tai aišku, yra patirtis ir tas kūno sustiprėjimas. Tai patirties, aišku, įgaus, dirbdamas su treneriu savo, o tas, kaip sakant, kūno stiprėjimas yra jau procesas, tai kažkiek tai jisai užtruks. Atsakau, jisai jau šitam lygiai tikrai gali žaisti ir gali padėti ir aš įsivaizduoju, kad tikrai Šiauliam bus labai, labai, labai didelis faktorius ir didelė parama. Ar Jankūnui tiesiog leista palsėti ar kažkas? Ne, jisai pasitempė kirkšnį gale rungtynėse su Zvezda. Taip kad laukiam, žiūrėsim, kada galės treniruotis ir kokia situacija. Šiaip nelabai jinai aiškiai yra ir, sakau, tikrai paprasčiausiai reikia laukti, žiūrėti, kaip ta trauma gys jam. Žurnalistai visada pamato ir sako, buvęs žaidėjas per savo trenerį, tai dabar jūs lygiai verčiai trenerį su Antanu Sireika, ar pavyzdžiui galvojat, ar prieš rungtynes, kad čia reikės kautis su savo buvusiu Europos čempionų treneriu? Negalvoju tikrai, ne pirmas kartas, kada reikia žaisti, sakykim, prieš žmogų, su kuriuo esu dirbęs, taip kad sakau, rungtynių momentų čia nelabai tą kreipi dėmesio. Drąsinau visai vyrus ir sakiau, kad Žalgiris ar kitos komandos, Eurolygos komanda pasitaikytų gyvenime, jūs svarbiausia turit nugalėti save ir nebijot žaisti, turit stengtis įrodyti savo principus, kad jūs nekiek neblogesni, tada gausi žaidimą. Čia nepadės, čia yra Eurolygos komanda, čia nepadės nei derinių, ten ar skaičius, ar įvairovė, vieną kartą gal apgausi, tu bus, sakant, išryškintas. Ne čia reikia kreipti dėmesį, reikia daug daugiau drausmės gynime, reikia nesuklysti, nes buvom nubausti, ypač antrą kėlinį, pirmą dalį. Tik tai klaidos, iš karto du taškai, tik tai klaidos, ten po klaidų, atrodo, 17 taškų gavom. Tai ką aš pasakiau, kad negalima klysti, geriau laikykite ten iki galo, bus tolimės metimas, prasiveržimas bus, nebus pražanga. Bet ne viskas pavyksta. Labai džiaugiuosi, kad visa komanda džiaugiuosi visada, bet džiaugiuosi kai kuriais žaidėjais, kad nepasimetė, stengiasi, užteko ir kvapo, daug dirba, labai esu patenkintas jų darbu, norėtųsi daugiau tos pažangos, progreso, bet kantriai dirbam, džiaugiuosi jais, jų noru, norėčiau geresnių rezultatų. Paprastai, treneriai, kaip LKL rungtynės pralaimė Žalgirio arenoje kuri nors komanda, varžovų treneriai ir asistentai būna nusiminę, nuleidę galvą. Šiandien jūs visi šypsojotės su Mindaugu Žukausku prieš akyje. Džiaugitės, kad nedidelį skirtumą pralaimėjot? Ne,
ne dėl to. Aš džiaugiuosi, kad kiekvienas varžybos tai yra šventė ir jiems taip pat sakau. Jūs turit mėgautis krepšiniu. Jeigu jūs padarėt klaidą ir nuleidot galvą, tai dar dviem žmonėm už nugaros jūs padarėt blogą nuotaiką. Jūs muškit savo į krūtinę, sakykit, kad aš pasiteisysiu ir pažiūrėkit į trenerį. Treneris rodo nykštį arba šypsosi, reiškia, nieko neįvyko. Čia yra žaidimas, čia yra galimybių, kaip sakant, patikrinimas, varžovas stipresnis, tai reikia pripažinti, o ne liūdėti. Čia ne liūdėti, čia yra žaidimas, taip ir vadinasi, mes taip sakom, dirbam ten gynyboje, bet šiaip tai yra žaidimas ir jis turi būti toks, kad patiktų ir žiūrovom ir tas, sakysim, rezultatas man tai yra kaip paskutiniai vietai. Ten bet kokia kaina, žais negražiai, nešvariai, bet laimėti ne tokio aš noriu. Aš noriu, kad ir žaidėjai šypsotųsi, kad jie pajustų malonumą, va, padarėm gerą darbą, žinom, kur yra klaidos, žinom, ką ištaisyti. Tai čia matau kelią, sakant, pirmyn. Su manimo, po kiek laiko šiaulietis Laurynas Birutis sugrįš į Žalgirį, kuris jums dabar aktuoda jį, jūs davėt Kaunui. Jeigu duos dar vienus metus, tai jis bus ekstra klasės žaidėjas. Per vienus metus labai sunku, jis jaunas žmogus, jisai didelis, reikia daug raumenų dideliam kūnui, mažesniam gal mažiau, dideliam reikia daug raumenų, reikia ir tą darbą daryti, ir technikos, ir gudrybių, viską labai sunku įdėti. Aš tik tai džiaugiuosi ir kodėl taip sakau, dėl kad jeigu jis būtų, vat, kur gauna daug laiko žaisti ir kautosi vat, su tokiom komandom, ne kažkur tai, ne nacionalinį lygį, bet čia žaisdamas, jis turi daug galimybių ir labai daug norų. Nu, nesu matęs tokio didelio žmogaus, kuriam niekas nėra ten blogai. Jis pats sako, aš sakau, tu man turi mesti tritaškius ten po treniruotės, dar kažkas, ir aš paskirstau poras. Ir jis ten pralaimėjo kam nors. Trenerį noriu revanšą. Jau ten darė kelis kartus, sakau, nu, neišlošiu ten dar kažkas. Gerai, duodu, sakau, Omarą taip jokais. Ir jis laimėjo prieš jį. Jis toks patenkintas, o užsitęsė jau kokią 15 minučių, tai, o treniruotė 2 valandos. Tai kur tai paieškoti tokį žmogų, kuris su tokiu noru dirba, stengiasi, tai reikia tik tai tas galimybės išnaudoti, bet reikia, kad suprastų žmonės ir agentai ir vadovai, kad nu, stebuklai būna retai, reikia viską įsidėti. Lietai, bet tvirtai. Jums pačiam asmeniškai tas sugrįžimas į savo gimtąjį miestą ir darbas su tokia jauna komanda, su tiek talento, koks tas jausmas? Aš jau esu sakęs, pasikartosiu, kažkaip nesugalvoju naujų frazių, kad jeigu turi tokius aukštos klasės žaidėjus, tai tu strateguoji, jeigu turi jaunesnius ar mažiau mokančius, tai tu dirbi treneriu, tu moka jas. Aš dabar dirbu tą darbą, kurį visą gyvenimą dirbau, aš treniruoju. Aš stengiuosi išmokyti, gaunu daug džiaugsmo, nėra jokių nusiskundimų, niekada nėra nepasitenkinančių, yra du amerikiečiai, bet jie per daug net švelnų žmonės ir taip, kad ten nosi riečia, kad nenori daryti dar kažkas. Aš tokių nesu turėjęs turbūt gyvenime tokios komandos, kuri toks geranoriškas, klimatas būtų, geranoriškai visi dirbtų ir bijau taip tai neperlenkti ten lazdos, kaip pasakyti, kad per daug nenumokyčiau ar neperlenkčiau per daug, bet man malonumas didžiulis, aš dirbu savo darbą. Kada buvo sunkiau iš Šiaulių važiuoti į Kauną ar iš Utenos grįžti į Šiaulius? Kur buvo apsisprendimas ilgesnis? Iš Šiaulių buvo sunkiau. Aš atsimenu prie manęs, čia aš jau sakiau, gal vienu sakiniu pasikartosiu, kvietę į rinktinę, aš 2 savaites galvojau ir man ten paminklus Respublika nupiešė, kad jis dar galvoja maždaug toksai, neina į rinktinę, jeigu jį ten skiria trenerių. Aš norėjau pereinamą laikotarpį, aš sakau, aš galvosiu, kad lygiai taip pat čia pasiūlymas į Žalgirį eit ir jau čempionatas vyksta, reikia net ne tiek galvot. Mato žmogus amžinatilsi, Algimantas Mikšys, Šiaulių vienas patriarchų krepšinio ir jisai man sako, važiuok, aš galiu pasakyti, kokią ten sumą galėčiau mokėti, bet ne pinigos esmė. Aš žinau tavo patriotiškumą, tavo norą čia padėti saviem Šiauliam,
bet tu daugiau tokių šansų gali neturėti. Važiuok, tai buvo toksai labiausiai paskatinantis dalykas, kad kas bus, tas reikia tada nebilt Šiaulių, kad Šiauliuose užaugau ten ar išmokau kažką, reikia ir Žalgiriui perduoti naujieną, bet buvo sunku. Dabar važiavau, malonu buvo dirbti tenoje, tikrai geri žmonės, viskas, gera komanda turėjau, geras taip pat klimatas, ir, bet važiavau į namus ir kažkaip norėjasi sukurti daugiau. Aš noriu, kad iš tų žmonių atsirastų daugiau Kuzminskų, daugiau Kalniečių, daugiau Jankūnų ir taip toliau, tokių žmonių, kurie galėtų žaisti bet kur, jeigu jie žaidžia bet kur. Aš sakiau, niekas jūsų neuždarys Šiauliuose, bet jūs pasiimkit, kiek galite daugiau iš čia. Tai Kristupą Žemaitį padarysit Kalniečių? Ne, nieko jūs nesakykit ir nenoriu, kad žaidėjai girdėtų. Čia aš nuėjęs jam pasakysiu, ne dabar, bet treniruotę susitiksim. Tu labai daug kartų klydai, tu abejoji, ar gali būti geru žaidėjai. Bet čia jis, man atrodo, supras ir jis, jam galima sakyti bet ką, jis viską žino, tik sakiau, kad trūksta tų įgūdžių. Bet girti nereikia, nenoriu aš girti, aš džiaugiuosi, kaip jie dirba. Kiek rimta Omaro kliūtų? Dar aš nespėjau pamatyti.